Labas rytas arba neverytas, šiandien aksu atrodo tikrai taip sudėvėtai, bet sakau, reikia šiandien filmuoti vlogą. Eisiu greit praustis ir eisiu sportuoti, pavalgysiu, pasidariu košės su pienu, kuris yra be laktozės. Aš nežinau, man atrodo, aš turiu kažkokius netoleravimus. Dabar mažiau valgau šiomis dienomis. Ne, maisto užtenka. Pusryčiam, kaip matėt, yra šitas dalykas. Tai dabar valgysiu savo bardakėlyje ir žiūrėsiu šitą video. Man labai patinka šita moteris. Kažkaip su tais sportais sunkiai, kažkaip biškį negera pasidarė, tai super lengva treniruotę pasidariu ir dabar keliauju namo. Kaip matot, jau esu namų teritorijoje. Ta proga, noriu padaryti vieną pasiskundimą. Mane taip nervuoja žmonės, kurie mato, kad tu irgi ateini važiuoti liftu. Nu, ta prasme, tuoj važiuosi irgi, tiesiog dar o duris uždaro, okei. Okay. Gal susivedi ten tos visus kodukus, patenki į pastatą ir tada reikia... Ir tada liftas užsidaro. Girdi, kad aš ateinu, užsidaro, negali atidaryti vėl. Tai aš specialiai mėgstu pribėgti kuo greičiau atidaryti tą liftą ir tada jiems nesmagu būna. Tai va dabar kažką pavalgysiu ir eisiu maudytis, nes vėliau turėsim fotosesiją su kažkokia panelė. Kolega fotografas atvažiuoja. Ne, netukai, ateisi pasilebinti. Ne, va, kaip atėjote mylintis vaikas. Ne, baba, bučinuku tu dantuku, tai nenori valytis. Bučiuotis noriau dantukus, kas įsivalys, ką? Kas dantukus išsivalys, bučinuk tu. Nu, tau tik bučiuotis. Ir pykti. Čia... Kažkurią dieną buvau pasidaręs tokių rauginto agurkėlių, nu aš dabar juos nusiploviau, jie buvo labai per daug druskos gavę, tai aš juos nuploviau. Kada nors tikiuosi greitai parodysiu, kaip juos pasigaminti. Aš manau, kad daug kas žino, bet nu va, jie dabar tokie minkštučiai, aišku, labai sūrus. Ryžas veidas, ryžė antakį net labiau ryžė. Čia su šituo. Nu ne kaukė, skrabas, bet aš ją biškį palaikau truputį. Net ir nusiprausus, ant veido lieka toks riebumas, lyg pamaitintų tą odą. Šiaip ją, nu, iš karto reiktų nusiplauti. Susišlapini šiltu vandeniu rankas ir masažuoji, ne masažuoji, trini veidą, žodžiu, kol ten tie cukriukai ištirpsta ant tavo veido ir taip jinai nusiskrabina. Veidas švelnus, kaip kūdikio užpakaliukas. Šiaip kūdikiu nenoriu... pasirodyti neišsimokslinus ar tenai be patirties, bet iš tikrųjų kūdikių užpakaliukų nesu gyvenime lietus. Tai aš galiu tik įsivaizduoti, kad jie švelnus iš pasakojimų. Čia kaip ir tas faktas apie stovėjimą su žvake irgi nėra gyvenime tekę. Esu šiaip stovėjusi žvake, bet ne kad pasišviest. Bet įsivaizduojat, koks senas šitas pasakymas stovėti su žvake, kad jį pastebėti. Nes jisai atėjęs iš tų laikų tikriausiai elektra tikriausiai jau buvo. Bet pasišvietimui buvo naudojama žvakės. Aš galėtų kaip nors dabar atnaujinti tą pasakymą su prožektorium, nes nestovėjau ir nežiūrėjau. Arba su telefonu pasišvietus nestovėjau ir nežiūrėjau. Biški daugiau logikos būtų. Just pamąstymai. Tomutė man per gimtainį padovanojo, tiksliau gimtainio progą, nes ne per gimtainį. Šitas tris arbatas, pala šitą jau kėriau, šitą tikrai labai skani, labai jums aišku. Čia yra... Krauk. Fokusuok tai yra. Aromatinė raudonojo arbata, jo, su karamėlė. Tai šitą tikrai ne. Šitos, man atrodo, vintelės dar neragavau, o tą nandžiamis irgi jau gėriau. Šitą kol kas labiau patiko, bet dabar reikia obolių priegą išmėginti.
Upapa, u Jėzų Marija. Čia jau stipriai kaip Antano alkoholis. Čia levrietka, kuri baisiai degintis mėgsta. Bet čia nedeginimosi dieną. Šiandien šalta. Šiandien šalta. Šiandien nedeginsim šuns. Nežinau, ar matosi, nes per ekranėlį aš nematau, bet čia mano kuklus sodelis gėlyčių. O čia mano laiškai mylimam vyrui, jokauju, moteriai. Šiek tiek pabandžiau apsitvarkyti, bet čia tiesiog per daug visko, tai nebeliko ir apsitvarkyšiu. Nu, murkalai, mano murkliukas, kačiukas. Tuoj ateis kolega fotografas, biškį užkandu ir tada varysiu. Man padarė valgyt, nežinau, man atrodo, čia su bulvėm ir su dar kažkuo. Valgau obalį, tai turiu žiūrovą, nes įsipratęs. Gauti visą laiką, bet dabar, kaip sakant, kai tu tokius iksus man rodai, nieką tu negausi. Ne, tai ne. Dabar važiuojame su savo įprastu fotografu, bet aš nemoku, kaip sakiau, dirbti vieną. Aš dabar TikToko žvaigždė. TikToko žvaigždė. Man žmonės atsiunčia savo TikTokus ir pasigiria, kiek daug peržiūrų. Bet yra taip, kad žiauriai geri to TikToko algoritmai. Ir pas mane yra šiaip nemažai video, kurie yra pakankamai populiarūs TikToko. Tai fainai. Galėtų TikToko algoritmai būti ir Instagram'e. Ką aš dar norėjau pasakyti? Mes važiuojam fotkinti. Susitariau su dviejom panelėm, kad fotkintume jas iš eilės. Vieną po to kitą. Nes, ką aš žinau, tuo pačiu. Sakyčiau, geriau tipo retušavimui finaliai įsikelti geriau dviejų skirtingų panų po kokias 5 nuotraukas, negu vienos, ten nežinau, nesvarbu kiek. Kažkokia šiek tiek dinamika bus, nebent jos apsirengs vienodai. Taip pat pasiėmėm droną, nu tokį žaislinį. Kaip tu įrodysi? Kaip tu įrodysi, kad mes žaislas, ar jie neklaus tavęs? Ne, nu tai sakysiu, kad žaislus galim, čia netikras topas yra. O kaip tu įrodysi, kad netikras? Nu tai vans palvota dėlėmės. Matys, ką kas skraida, kažkas sakys, von, von, von. Aš nemanau, kad aiškina visiems, tu pasakysi, nu nieks net ne... Apskritai, kas eina tikrin? Čia yra profesija, drono, nu kas tikrino? Aš manau, kad jeigu aukštai katedros aikštį pakeltum tą baltą, tai... Gal prisistatytų kažkas, aš nežinau. Arba nušautų. Būna, kad... Nušautų. Bet yra, kur tuos... Nu, iš tikrųjų, jeigu tu, tarkiam, oro uoste paskraidytum, taip jis nušautų. Oro uoste, taip. Bet ir tas pats, nu, ne tik, kad tas pats, bet negalima ir katedros aikštinti, nu, nelegalus. Tai mes ten neskraidinsim, aš noriu... Kur aš noriu? Aš noriu tam parke, sode. Kaip tenai pas sodas? Bernardino sodas. Važiuojam per visą tą centriuką, pro katedros aikštę, bet statysimės mašiną užupį, nes taip pigiau. Taigi dabar einame nuo užupio, pasistatę mašiną iki katedros aikštės. Tenai turėsim pirmą panelę. Reiks dar pažiūrėti, kad vėluosim, nes vėluosim. Nors, sakiau, apie 5, tai dar vis apie. Apie yra 20 minučių intervalas, sakyčiau. Pasiėmiau ir švarkelį, nes galvojau sušalsiu, bet man taip karšta, kad aš jau nusirengiau. Čia žmogus aiškina kitam žmogui, ką daryti. O aš pasėdžiu. O šitam matas ryškiai pinigų trūksta, atsiklaupęs prieš bažnyčią. Nu, čia ne bažnyčia, katedra. Į tą pusę, va, ten žilsnis. Pabūnam, pabūnam. Fotkinamės prie prezidentūros ir yra du įėjimai lygi ir durys. Ir buvom prie vieno, aš nežinau, ar čia užrengius esu. Ir buvom prie vieno. Tai mus labai, labai, labai gražiai nuvarė. Sako, kad tuo išėjus žmonės, kad nu, mes nebūtume, nesifotkintume ant tų laiptų. Tai sakė, kad galim, nu, kad nueitume prie kitų
to kitos vietos, nu, va, lygiai identiški laiptai, tik tai ten biškį kitoj pusėj. Ir sakė, kad galėsim grįžti po to laiko, jeigu mums labai patinka būtent tie laiptai, tai labai fainai. Negalvau, kad tokie malonų žmonės. Atėjome tą vidinį tokį kiemą prezidentūros ir tenai reikia pro apsaugą praeiti. Ir, nu, aš praėjau pro apsaugą ir sako, norėčiau pamatyti jūsų kuprinės turinį. Sako, aš irgi, nes neįsivaizdavau, ko tenai galėjo būti. Kojinės, servetėlės visokas, reikia kažkaip susitvarkyti, taip nejaukų dronas. Aš kaip tik minėjau kolegai draugeliui, ant kiek paprašyta vieta faina. Tai čia yra valstybės pažinimo centras. Kažkurios iš šitų keturių yra duris patekti. Ir tenai labai tokie interaktyvūs, ne tai kad žaidimai, bet tenai... Nu, žodžiu, apie valstybės pažinimą, bet taip labai interaktyviai. Nesu tikra, ar vis dar taip, bet šiaip duoda planšetę ir tu tenai vaikštai. Planšetė labiau skirta, man atrodo, nusiskenuoti tą barkoduką, kad pasidomėti labiau. Aš tai tokia nelabai mėgstanti informacija, tai aš taip greitai, bet fainai tenai šiaip rekomenduoju jaunimui, kuris domisi ypač. Lietuva, nes ten Lietuvos dalykai jau juokiasi iš manęs. Labai mielas dalykas, tai va tam visam prezidentūros parkelyje, kad ne tik va šuniukam kakučius išmest, bet dar ir maišiukų yra duota. Tik man atrodo, jie plastikiniai, plasmasiniai, ar ne? Kuo tu nesisukai? Nes aš, pavyzdžiui, iš Kinijos norėčiau užsisakyti tuos, kur išnyksta. Kolega pamatė linkytę, tai nubėgo jos paprašyti, kad galėtų jisai ją nufotkinti. Tai man labai įdomu, ar parys su ją, ar be jos. Jau net neberado, man atrodo. Arba neberado, arba nesutiko. Čia man toks labai fainas šoninis parkelis Bernardinų sode. Ai, bet to ar pavyko linkytę nufotkinti? Ne. Kodėl? Pakviest pirmą reikėjo. O kodėl? Pabėgo. Pabėgo? Nuo tave? Jo. Sakė, tiesiog nespėjo, nes jau į mašiną buvo sėdus. Tai va, šitas yra. Čia japoniškas sodelis, ane? Panašu, bent taip gražu čia. Čia galima vien fotkinti iš tikrųjų. Tai laukiam dabar. Ko mes laukiam? Teta turi ateiti. Teta, kiek metų tetai? Nežinau. Jauna panelė turėtų ateiti. Vilčių neprarado, pažiūrėjo linkytės storius ir jai parašė. Ar parašo dar vis? Prašau, dar vis. Dar vis rašo. Na tai arba bus, arba nebus linkytės. Nežinau, koks skirtumas. Aha, viskas gerai. Pirštus atpalaiduojam, padedam. Jo, čia gerai. Pirštą dar paliekam. Ani upelė, jo, va, taip, visai pavaikštom, biškį pavaikštom, kiek išeina. Va, čia būnam, taip, einam į kamerą, žiūrim, pasitaškom, gerai. Taigi, baigiam fotosesiją ir esam, kaip jisai? Špritz. Čia yra viena iš antroji, antrasis modelis. Čia antrasis fotografas. Aš tave tokį ir dėsiu, jeigu taip vajau. Gerai. Ką čia gavai? Ką gavai? Papasakok, kas yra. Čia damos pirštelis su ledais, o čia... Čia latė. Tiesiog latė. Simple. O čia bus špriciukas. Nu dar ragauk. Pirmą kartą ragauju špriciuką. Nu tas pirmą kartą, tai jau prieš kelias sekundės paragau, bet... Stipresnis negu galvojau.
Aš alkoholį labai jaučiu, kai jisai yra, tai nazdarovė. O pačiu kameras. Gerai, aš tokį noriu aptytą padaryti, kai apie rolio špricikų liko pusė. Nu, žinokit, aš neįsivizduoju, kiek čia laipsnių, bet aš jaučiu visus ir daugiau. Ir aš, aš niekad alkoholį neimčiau, bet aš va, esu ta viena kompanija, kuri špricuką, špricevičiu. Kam vanduo liko? Paskutinė proga, perduot linkėjimus. Čia linkėjimus? Čia kaip istorija to. Šiandieną jau turime kitą dieną ir... Kelintą šiandieną, tai tu gali žiūrėti man tai. Ir pusryčiams aš darysiu kiaušinius, tokius suplaktukus. Aš nežinau, kaip tas vadinamas dalykas. Parodysiu. Nu va, taip maždaug atrodo mano pusryčiai, kol kas biednai, bet aš po to dar kažką valgysiu. Tai dabar yra be 10-12. Šios dienos planas nusiprausti su pirma veidą, nes atrodo kaip vakarykštė tokia. Tada aš... Realiai turiu 3 asmeninės fotosesijas, kuris reikia sutvarkyti. Aš jau nei vienos nesutvarkysiu faktas, nu, nes tai užtrunka. Bet reikia prasirušiuoti nuotraukas. Va dabar atsiuntė man iš vakar dienos, ką man nepafilmavo tam, kaip fotkinu arba šiaip nesąmonės darau. Ir 6 valandą šiandien mano draugės sesės gimtadienis ir toks planelis ją ištemti iš namų. Tam tikram laikui, kad tam tikrus dalykus padarytų jos namuose, nu žodžiu, ten vakarėlių padaryti. Aš sakiau, kad gimtadienio proga. Tai mano užduotis bus užimti fotografavimu, tai jau pafotkinsiu ją. Tai jau gausius 4 asmeninės fotosesijas ir aš dar rytoj, manau, labai norėčiau daryti. Reikia surasti lokaciją. Oh my god. Nesuprantu, kodėl šitas keistuolis fotikas jau baigia išsikrauti. Žodžiu, aš atsiprašau už betvarkę, man realiai vienodai yra. Kažkodėl, žodžiu, tas fotikas išsikrauna. Ui. Kepsiu aš dabar blynus, tuos širdutės formos, man jie skaniausi, lengviausiai paruošiami. Ir viskas. Ar dar reikia argumentų? Ką aš dabar jums papasakosiu, nieko aš jums. Žodžiu, rytoj aš noriu daryti fotosesiją, poros fotosesiją, su ta panelė, kurią aš vakar fotkinau. Aš jos nepažįstu, bet tokia labai sava. Tai, kaip aš kis išteku? Tai aš noriu jos ir jos draugo, vyro, sužadėtinio, berno, nežinau, kas jai. Tai aš noriu padaryti jų poros fotosesiją. Kažkaip net taip, aš tiesiog visada darau. Ir, o kodėl rytoj, tai aš neįsivaizduoju, kiek lubinai žydė. Ir aš labai noriu lubinų laukę, tokią piknikinę fotosesiją padaryti. Ir ryt geras oras numatomas, tai reiks susiorganizuoti kažkaip viską. Jau avarija įvyko, Jana bliudelis sprogo biškį to geltono, tai nežinau, ar išsiplaks man dabar. Nu, aname bliudelį. O taip ir sukas, kai neturi papildomos 3 rankos. Visgi kažkiek tos putos išsiplakė, kad ir neišpilno ten to trynio. Ne, baltymo, čia baltymo. Oi. Labai daug fainų nuotraukų. Aš jau norėjau tiesiog kelti, va kai taip rodau tas galutinės nuotraukas, nu, ta prasme, į vlogą galvojau kelti padarytas nuotraukas, bet aš galvoju, kad tikriausiai žiauriai ilgai dar užtruksiu aš su tuo retušavimu. Nes aš turiu, nu, kaip jau ir minėjau, ne vieną fotosesiją suretušuoti ir šitos nuotraukos dar tik tai žymiai vėliau bus. Tai tiesiog, va, prašau pasimėgauti iš toli šitom nuotraukom, ką dar čia parodyt. Kiek žinau, jinai turėtų man leisti nepykti, kad aš rodau čia jums tas nuotraukas. Oi, jau prispaudžiau. Aš ją, jos Instagramą dar palieku patsiokinti, nes labai gražiai viskas atrodo tenai. Ai, kur tos, kur norėjau parodyti. Na, žodžiu, labai fainos nuotraukos. Labai.
Ir aš kol dar atsirinksiu, jau ten tiek daug, nu čia net ne visos su spalvom dar tokios. O šitaip leidžia gerai. Ir vandenį buvo žiauriai čia viskas. Beautiful. Jau šiek tiek galim sakyti, užsimiršau, kad vloginimo laikotarpis man yra prasidėjęs, tai toks dabar ir pauzė nuo vloginimo. Šiandien tokia diena, kad fotkinau draugės sesę. Nu, aš ją irgi kaip ir pažįstu. Nu, toks, žinai, nežinau, kiek galim sakyti, kad pažįstu. Pabuvau tenai ir grįžau su nuotraukom, nuotraukų daug, ten primaliau prie kompo, pratryniau tas nuotraukas. Gavus taip, kad vėl jos atsirado. O to kažkaip įsikėliau vėl jas visas iš naujo. Tai va, miegu jau beveik, dar turiu arbatos, reiktų ją kažkaip išlakti. Tai aš dar nešnekėjau, bet žodžiu, kažkada dar pašnekėsiu, kad aš darau ten tuos tą fastingą. O esmė ta, kad ne, nu, pagal principą, galim sakyti, aš po 6 neturėčiau valgyti. Tai šiandien valgiau. Ir aš vis dar soti. Ir dabar yra apie 2 nakties. Kai, nu, tiesiog išsiderinau šiek tiek. O poryt važiuoju pas draugę į Kauną. Tai ko gero šitas vlogas ir su Kauno trupiniais. Va dabartinė gretutė, jums jau praeities gretutė, dar nežino apie ką, koks bus likęs vlogas. Va čia šuo man valgo save. Tai valgyk, valgyk, parodė, kaip tu moki valgyti save. Askano. Askano. Nu tai nesizirmatyk. Įdomus toks kaip ir faktas, kad kas pamato mano šunį, visą laiką sako, kad koks jis mažiukas, aš galvoju, kad jis didesnis. A tau šokas? Smiegusim, jau greitai išsimiegusim šitą jaunuolį, su tom kasytėm, o jėzėl, kokias kasą šėlės, niam. Pažiūrėkit šypsada, pažiūrėkit. Snoop Dogg, lauk, ne, pabėg. Mažas. Atėk, neįdėk man tą žiūrį pačiupinėt. Manau, šiai dienai atsisveikinsim. Biškį mačiau aš filmuotos medžiagos iš to vlogo viso, tai aš pamavau tiek su fotiku, tiek su telefonu, tai galiu pasakyti CEO of filming her neck. Va tokia medžiaga, va taip, krūva tokios, tai nėra už ką. Stengiaus, kaip sakant. Gerai, kepsim blynus, pusryčiai. Kažkaip šią anksti atsikėliau pagal savo laiką. Dar net 11 nėra. Nu, tai gerai. Iki. Ačiū, kad žiūrėjot. Važiuosiu rytoj į Kauniuką, tai tenai stengsiuos pafilmuoti. Ir šiaip, gal kada tikriausiai greitai iš fotosesijų. Ai, čia aš pafilmavau, bus įdėta vadinas medžiagus. Gerai. Ačiū, kad žiūrėjot. Prenumeruokit, nes prenumeruokit tie, kam įdomu vlogai. Visokie kitokie video dabar aš jiems neturiu laiko. Man labai greitai prasidės vestuvių sezonas fotografavimo. Nemažai dariau tų asmeninių ir poros fotosesijų. Šituos darbus va reikia pasibaigti prie kompo. Gerai, aš neužsičiaupu. Pasišnekėsim kitą kartą. Ate, ačiū, kad žiūrėjot. Prenumeruokit. Ate. Laikint, dar galit. Labai man iš tikrųjų teisingai.